Dienos svečias. 10:13 sugrįžtame į dienos svečio laidą ir šiandien pas mus svečiuojasi svečiai iš Kauno 9 forto muziejaus, o tiksliau Marius Pečiulis, direktorės pavaduotojas muziejininkystėje. Sveikas, Mariau. Sveikas, Lukai. Galbūt iš karto kipkime į darbus, aš norėčiau tavęs paklausti. Daugelis Kauno 9 forto muziejų žino, na, nepaslaptis, kaip kalėjimą, kaip kažkokį tai egzekucijų vietą, žudynių vietą. Kokia yra šiaip pirminė forto paskirtis, nes pats žodis jis jau neša žinutę. Na, Lukai, tu esi šioje vietoje tikrai teisus. Kaip ir sakėjai, daugelis tikrai 9 fortą mato ir apie jį yra girdėję, na, kaip tokią negatyvę vietą, kaip masinių žudynių vietą, kaip kalėjimą. Bet vėlgi, siūlau įsiklausyti į patį pavadinimą 9 fortas. Pats žodis fortas jau, kaip sakant, ir suponuoja mums tą kelią į atsakymą, kad tai yra pirmiausia gynybinės paskirties objektas. Skaičius prieš fortą 9, vėlgi rodo, kad tai yra ne vienintelis toksai objektas Kaune. Ir iš tiesų Kauno 9 fortas tai yra, na, drįščiau taip išsireikšti, gigantiško gynybinės paskirties objekto Kauno tvirtovės statytos 19 amžiaus pabaigoje, 20 amžiaus pradžioje, vienas iš komponentų, vienas iš segmentų. Aš galbūt užbėgsiu įvykiam prieš akis ir paklausiau galbūt asmeninės tavo nuomonės. O kaip manai, kodėl Kauno 9 forto muziejus įgavo būtent tą prasmę, kad žodį žmonės jį, na, dažniausiai įsivaizduoja kaip egzekucijų vietą arba kaip kalėjimą? Na, tai čia greičiausiai vėlgi reikėtų šiek tiek sugrįžti istorijos takia atgal. Muziejus, Kauno 9 forto muziejus buvo įkurtas 1958 metais, 59 metais atvertas lankytojams. Sovietmetis, kaip suprant, žinome, Lietuva tuo metu buvo okupuota Sovietų Sąjungos ir atvertas jisai vėlgi buvo afišuojant būtent šitą aspektą, tai yra kaip kalėjimo, kadangi vėliau po pirmojo pasaulinio karo 9 fortas buvo rekonstruotas į Kauno sunkiųjų darbų kalėjimo filialą. Ir jame daugiausiai buvo laikomi tuo metu Lietuvoje uždraustos Lietuvos komunistų partijos nariai. Vėlgi, kaip sakiau, sovietmitis, atidaromas muziejus ir na, netgi iš tų vadovaujančių, kaip sakant, Lietuvos komunistų partijos veikėjų, kaip pavyzdžiui Antanas Sniečkus, kuris ilgą laiką buvo Lietuvos komunistų partijos centro komiteto sekretorius, į sovietinės valdžios šlovės Olimpą žengė būtent iš Kauno 9 forto muziejaus kameros. Aš galbūt šitoj vietoj norėčiau stabtelti ir paklausti, na, dabar mes ypatingai dažnai girdim žodį propaganda. Ar sovietai būtent naudojo atidarę šį muziejų propagandiniais tikslais? Na, aš kaip suprantu, jie būtent pašėpė kaip lėktuvai čia sovietų, tarkim, galvas kalino ir kankino. Tai ar jie naudojo propagandą šį muziejų? Be abejonės, nes iš principo visi muziejai tuo metu egzistavę Lietuvoje, jie buvo naudojami propagandos tikslams, kaip angažuotos įstaigos, kurios, kaip sakant, viešina, populiarina tam tikras okupacinės valdžios doktrinas. Tai šiuo atveju 9 fortas ypatingai buvo, kaip sakant, šitas momentas gajus, kadangi, kaip minėjau, pats valdžios pagrindinis atstovas iš čia išėjęs ir jisai, kaip sakant, perdėtai dramatizuojančiai, kaip sakant, perteikė tos įspūdžius, kas buvo patirta būtent, na, buržuazinės smetoninės valdžios metais šiame kalėjime. Gerai, bet galbūt mes ir nenukrypkime į tuos stereotipus, kurių mes ir stengiame išvengti, būtent kalbant apie šį muziejų. 9 fortas, 9 fortai yra Kaune stovintis, kuriuos dar dabar galėtum pamatyti, na, bent jau ne visus tobulos būklės, kaip norėtųsi. Tačiau galbūt labai svarbus klausimas yra mūsų klausytojams ir įdomus dalykas, kodėl buvo nuspręsta apskritai Kauną, na, paversti tokia neįžengiama tvirtovė. Na, elementarius priežastys. Pavyzdžiui, šiandien ekonomikos variklis yra, vienas iš pagrindinių ekonomikos variklių yra keliai. Lygiai taip pat su kariuomenė. Bet kurios sėkmingos karinės operacijos sėkmė, kaip sakant, vienas iš dedamųjų komponentų, tai yra kelias. Kaip greitai kariuomenė galės judėti į priešų teritoriją? Kaunas nuo senų garsėjo kaip miestas įsikūręs prie strategiškai svarbių kelių. Kažkada tai buvo upės, Nemunas ir Neris. Vėliau tuo vienu iš svarbiausių kelių patapo geležinkelis 19 amžiuje nutiestas per Kauno miestą. Ir 19 amžiaus viduryje, kaip sakant, tuo metu vėlgi tokios kaip Lietuvos valstybės nėra, jinais yra carinės Rusijos imperijos dalis, greta atsiranda, iškyla labai svarbus ir stiprus žaidėjas Vokietijos imperija 19 amžiaus viduryje ir ypač po amžiaus vidurio karų Vokietijos tarp Danijos, Austrijos ir Prancūzijos Rusija susisgrimba ir pamato, kad tikrai yra grėsmingas priešininkas šalia. O, kaip minėjau, Kaunas
svarbus strategiškai taškas, įsikūręs prie svarbių kelių, natūralu, reikia kažkaip užkirsti galimybę priešininkui, potencialiam priešininkui veržtis į kelius, į krašto gilumą ir todėl nuspręsta 19 amžiaus pabaigoje pradėti mieste statyti pirmos klasės sausumos tvirtovę. O, bet apskritai, kodėl, tarkim, žvelgiant į retrospektyvą istoriją, kodėl nutiko taip, kad būtent Kaunas tapo tuo tašku, kuris carinėje imperijoje buvo tikrai labai svarbus, kodėl, pavyzdžiui, nebuvo nuspręsta dar labiau įtvirtinti Varšuvą, kuri taip pat priklausė būtent tom sausumos tvirtovėm? Kaunas, matot, Kaunas nebuvo vienintelė sausumos tvirtovė. Rusijos imperija kūrė ištisą pasienio, vakarinio pasienio apsaugos sistemą susidedančią iš 14 tvirtovių. Varšuvos, apie kurią jūs šnekate tvirtovė, tai buvo pati didžiausia, apskritai pati didžiausia iš visų vakarinio pasienio Rusijos imperijos tvirtovių. Kaunas šiuo atveju taip pat buvo didelį, ne tokia didelį kaip Varšuvos tvirtovė, tačiau jinais buvo moderniausia, pati moderniausia iš visų Rusijos imperijos tvirtovių statytų tuo metu. Jeigu aš neklystu, taip nuklystant truputėlį į populiariąją istoriją, tai 9 forto pastatymas šiandieniniais pinigais apie 300 milijonų eurų išeitų, ar ne? Na, matot, tie įverčiai valiutų iš tikrųjų yra labai sudėtinga skaičiuoti, lyginant 20 amžiaus pradžią, bet taip, na, paraleliai, na, išvedama tokia, maždaug apskaičiuojama tokia suma, bet vėlgi, kaip sakiau, na, nereikėtų suabsoliutinti to. Gerai, galbūt prieš leidžiantis toliau į kitus klausimus, dar norėčiau būtent apie pačią tvirtovę ir paklausti. Na, tikėtasi, aš taip įtariu, investavus tokį kiekį pinigų ir pasistačius moderniausią įtvirtinimą, na, Kaune, tuo metu turbūt ir visoje imperijoje, kiek laiko buvo tikėtasi, kad, na, sustabdys intensyvios atakos jisai? Kiek galės šį tvirtovę atsilaikyti? Savaičių, mėnesių ar dienų tik tai? Na, pagal pirminius sumanimus, tvirtovė turėjo mažiausiai mėnesį laikų laikytis apsiausties sąlygomis. Atsilaikyti prieš priešininko karinius veiksmus, sulaukti pagalbos iš užnugario, kada, tarkim, atsitraukia fronto linija, kariuomenį persigrupuoja, prasideda kontrpuolimas, tai tvirtovė, kaip sakant, turėjo būti tas objektas, kuris neleidžia priešininkų judėti į priekį, na, galėtumėm pagalvoti, Kaunas, na, apsuptas, kaip sakant, tvirtovės, na, apeiname, nu, nevažiuojame geležinkeliu, nu, persikelkime per upę ir keliaukim toliau. Ne, palikti tokį objektą su maždaug 100 000 kareivių įgulą užnugarė, bet kuriai kariuomenė buvo tikrai per daug pavojinga. Gerai, bet vis dėlto grįžkim prie realybės. Per kiek dienų paėmė Kauną? Per 11. Truputėlį nepasiteisino. Aš manau, čia yra daugybė priežasčių, kodėl būtent taip įvyko. Na, bet mes keliaukime toliau ir kalbėkime būtent apie šias dienas, apie šių dienų Kauno 9 forto muziejų. Tad iš viso, kokius laikotarpius jis reprezentuoja? Na, kaip supratome, jau yra tvirtovės laikotarpis, tai būtent carinės imperijos dalis. Ir kokie kiti yra? Tikrai taip. Vieną laikotarpį, vieną iš pagrindinių laikotarpių mes jau aptarėme. O iš viso mes reprezentuojame 4 pagrindinius istorinius laikotarpius, istorinės tematikas. Tai yra po 18 metų Lietuva atgauna nepriklausomybę ir toks didelis karinis objektas kaip Kauno tvirtovė nedera su jaunos mažos valstybės karinė doktrina, todėl 9-asis fortas šiuo atveju 1924 metais jisai yra paverčiamas Kauno sunkių darbų kalėjimo filialu. Tai jau čia mūsų antrasis laikotarpis. 1940 metais Lietuva okupuojama Sovietų Sąjungos, vėlgi 9-asis fortas šiuo atveju naudojamas kaip kalėjimas, bet tuo pačiu ir Lietuvos inteligentų, intelektualų sutelkimo, kaip sakant, ta, na, negatyvėja prasme punktas prieš perkeliant juos į gulagų sistemos lagerius Sovietų Sąjungos gilumoje. Vėlgi, pats kruviniausias laikotarpis tai yra nacių okupacija ir kuomet 9-asis fortas jau buvo paverstas masinių žudynių vieta, daugiausiai žydų tautybės gyventojų. Tai štai tie mūsų 4 pagrindiniai reprezentuojami laikotarpiai. Fortifikacija, Kauno sunkių darbų kalėjimo filialo, sovietmečio ir nacių okupacijos laikotarpio. 4 pagrindinės temos. Keturios pagrindinės temos ir aš kaip suprantu, visos absoliučiai skirtingos ir net nepanašios praktiškai. Taip, absoliučiai. Gerai, matau, mūsų pirmo pokalbio laikas keliauja į pabaigą ir aš norėčiau jūsų, Mariau, paskutinio klausimo paklausti prieš išeinant trumpai pasilisėti. Galbūt toksai aštresnis klausimas, kaip jūs manote, ar jūsų muziejus apskritai vejasi šiandieninė modernėjančia visuomenė?
visuomenę, ar vis dėlto muziejus yra ta vieta, kuri pasilieka truputėlį stagnatyvi? Žinot, į šį klausimą aš iš tikrųjų norėčiau atsakyti klausimu, ar muziejus privalo vyti šitoje vietoje, nes matau, tas pats žodis modernu. Kas tai yra modernu? Šiandien tai yra modernu. Na, modernu galima apibrėžti 20-as amžius. Taip, modernu. Bet šioje vietoje, aš manyčiau, muziejus truputėlį turi priskirti savo kitokią funkciją. Muziejų mes turėtume, na, jeigu leisite man kalbėti metaforomis, muziejų aš suvokiu kaip tokį akumuliatorių, kuris akumuliuoja energiją esamojų laikų visuomenės energiją, jisai ją kaupia. Kadangi visuomenė, kaip žinome, jinai eina sparčiai žingsniais juda į priekį, tai mes sukaupiame tą patirtį, kurią visuomenė gyvena dabar ir kažkada, kai visuomenė nužingsniuos į priekį ir jai reikės, kaip sakant, energijos tai ateičiai, jinai turi galimybę tada pasisemti tą energiją būtent iš muziejaus, iš to akumuliatoriaus. Tai šioje vietoje, kaip minėjau, mes turime eiti galbūt koja kojom, bet neturime užbėgti visuomeniai už akių. Tai aš galbūt dar jūsų paklausiu tokio dalyko, na, yra toksai posakis, istorija turi polinkį kartotis, tai ar jūs galbūt teiktumėt, kad muziejus, na, gali būti ta vieta, kur žmonės gali pasisemti, kaip sakot, iš akumuliatoriaus tos energijos, na, kad tie blogieji istorijos įvykiai dėja nepasikartotų. Be abejonės, ir tai jau yra įrodyta akivaizdžiais pavyzdžiais. 90-aisiais metais, kuomet Lietuva tapo vėl nepriklausoma ir kuomet atsikūrė mūsų valdžios institucijos, tikrai žinau pavyzdžių, kuomet pirmieji mūsų valdžios pareigūnai tam, kad atkurtų tą tradiciją tarpukario Lietuvos valstybingumo, jie tikrai keliavo į muziejus ir dirbo sėdėjo muziejų fonduose ir sėmėsi būtent iš ten tos, kaip sakiau, sukauptos energijos būtent ateities darbams. Ačiū, Mariau, jums už atsakymus. Mūsų klausytojams priminsiu, kad šiandien svečiuojasi svečiai iš Kauno 9 forto muziejaus. Dabar kalbėjome su Mariumi Pečiuliu, direktorės pavaduotojų muziejininkystėje. Trumpa pertraukėlė ir visai netrukus sugrįšime. Dienos svečias. 10:28, sugrįžtame į dienos svečio laidą ir, kaip minėjau prieš tai, pas mus svečiuojasi svečiai iš Kauno 9 forto muziejaus, tai yra Marius Pečiulis, direktorės pavaduotojas muziejininkystė, ir jau šį kartą prie mūsų prisijungė Rita Dabulskytė, edukacijos ir lankytojų aptarnavimo skyriaus vedėja. Galbūt dar pokalbį pratęskime su jumis, Mariau, ir aš dar norėčiau paklausti tokio, galbūt irgi aštroko klausimo. Muziejaus stereotipas šiais laikais yra, na, bent jau kalbant apie Lietuvos muziejus, tai dažniausiai tai tylios didelės tamsios erdvės, keletą eksponatų, dažniausiai rašytinių, na ir piktos tylios tetos, kurios tau neleidžia net garsiau atsikosėti muziejuje. Kaip atrodo jūsų muziejus dabar? Na, iš tikrųjų, tu esi teisus šioje vietoje, Lukai, nes šitas stereotipas muziejaus, kaip susidedančio tik tais iš eksponatų, tų vadinamųjų piktų tetų, na ir dar ekskursijų vadovų, jisai tikrai buvo gajus, gal šiek tiek keičiasi, bet šitas stereotipas buvo gajus ir kalbant apie mano asmenį, iki kol nepradėjau dirbti muziejai. Iš tikrųjų, muziejus šioje vietoje yra didžiulis organizmas, galima pasakyti taip. Na, kas nesupranta, tarkim, galime netgi prilyginti jį, na, šiandieninėje, tarkim, įmonėje. Įmonėje, tarkim, na, prekiaujančioje kažkuo, dirba komanda žmonių, vadybininkai, kurie dirba prie produktų įsigijimų, dirba komanda, kuri prie produktų pardavimo. Lygiai taip pat ir muziejuose. Bet tų, vadinkime, eksponatų saugotojų, salių darbuotojų, muziejuje taip pat dirba ir komanda muziejininkų, profesionalių muziejininkų, tai yra žmonių, kurie rūpinasi, kad tie eksponatai, vadinkime tie artefaktai, kuriuos lankytojai turi galimybę pamatyti, jie pakliūtų į tas vietas. Taip pat dirba krūva, kaip sakant, na, ne krūva, bet dirba ir žmonės atsakingi už dizaino sukūrimą. Tai yra, neužtenka daiktą, šiandieninėme muziejuje neužtenka daiktą padėti, tiesiog atnešti į spintą, padėti jį ir per stiklą pasižiūrėti. Dirba žmonės, kurie bando apipavidalinti ekspoziciją, kurie sukuria ekspozicijos dizainą. Dirba žmonės atsakingi už įrengimą. Kitaip tariant, na, tikrai krūva žmonių, profesionalų, kurie dirba tam, kad mes turėtumėm šiandieninį muziejų ir būtų tikrai negėda jį pristatyti ne tik Lietuvos visuomeniai, bet ir užsienio svečiams. Ir taip. Galbūt aš dar norėčiau startelėti ir truputėlį paklausti. Aštresnio klausimo nežinau, galbūt Rita čia jau ir jums labiau tiktų į šį klausimą atsakyti. Nepriseniausiai žiniasklaidoje, kuomet buvo atrasti, na, manomai ir patvirtintai atrasti partizanų vado Adolfo Ramanausko vanago palaikai, iškilo toksai klausimas, kad vis dėlto istorikams, muziejininkams, na,
ties piniginis klausimas yra itin aktualus, kadangi jaunas žmogus turintis ambicijų, jisai tikrai ganėtinai sunkiai gali išsilaikyti. Na, konkrečiai kalbant apie būtent tą atvejį viename tyrimų centre. Aš galvoju, klausimas, kurio aš norėčiau jūsų paklausti, ar yra sunku muziejui susirasti jaunų žmonių, ar vis dėlto tų entuziastų netrūksta jame? Nežinau, prašau, Mariau, galbūt jūs gal daugiau. Gal gerai šią vietą. Taip, Lukai, įvardinai vieną iš opiausių problemų, kuri kamuoja šiai dienai ne tik Kauno 9 fortą, bet apskritai ir Lietuvos muziejus, ir apskritai ir kitas kultūros įstaigas, tai yra pamainos klausimas. Kadangi, na, šiai dienai tikrai daugelį muziejų dirbo žmonės, kurie tobulėjo kaip profesionalai, pavadinkime taip, dar ir ta vadinamoji sovietinė karta, bet tai buvo tie mohikanai, kurie kėlė ir vedė į priekį mūsų šitą būtent muziejinkystės ir kultūros sferą į priekį ir Lietuvai atkūrus nepriklausomybę. Dabar mums jau reikia galvoti apie pamainą jiems ir taip labai gerai jaunatviška energija, jaunatviškas entuziazmas, idėjų generavimas ir visa kita, bet na, atsisukame tada į liūdną, kaip sakant, perspektyvą ir apmokėjimų klausimai, jie tikrai yra aktualūs, nes visi suprantame, kad žmonės jaunyje nori kurti šeimas, nori įsigyti nuosavybę, bet na, kultūros įstaigos tikrai nėra geriausiai apmokamos, bet bandome, kaip sakant, motyvuoti kitaip. Einant į muziejų, pagrindinis dalykas, kaip sakant, tai neturi būti pinigai. Motyvai turi būti kitame. Motyvacija tobulėti, motyvacija sužinoti, motyvacija reprezentuoti svarbius mūsų valstybės istorijos momentus ir betarpiškai tiesiogiai prisiliesti prie tikrai įdomių istorinių dalykų. Aš manau, visur motyvacija yra svarbiausia ir ko gero muziejus, ypač jaunam istorikui ar žmogui, kuris tiesiog turi polėkį, tai yra, na, apskritai labai gera terpė praplėsti savo akiratį, ypač jeigu tu dar pataikai muziejų būtent į tą sritį, kurią tu ir nori atstovauti, būtent kaip istorikas. Ačiū Jums už atsakymą ir galbūt dar tęsiant pokalbį apie muziejų modernizaciją, norėčiau paklausti. Inovacijos vis dėlto technologija labai sparčiai žengia ir spartėja, na, jos taikymas visose gyvenimo srityse, na, jau Japonijoje prižiūrimi seneliai net robotų yra. Galbūt mes truputėlį keliaukim į Lietuvą ir paklausim, na, muziejus, ne paslaptis, ne kartą pas Jūs lankęsis esu ir tikrai esu matęs, na, inovatyvių, galima pasakyti, ekspozicijų, parodų, net nežinau, kaip teisingai pavadinti, kokios yra būtent inovacijos technologijos srityse pas Jūs muziejuje. Šioje vietoje labai svarbu, na, mano subjektinė nuomonė, buvo etapas Lietuvos muziejininkystės praktikoje, kuomet na, tikrai nepabijokim pasakyti tą žodį, buvo piknaudžiaujama kartais apsikraunama planšetėmis, ekranais ir visu kitu, bet šioje vietoje prarandamas tam tikras originalumas. Mano galva, muziejai ypatingai svarbu technologijų šitoje vietoje neturi perlipti per originalumą. Kitaip tariant, tai turi būti tik pagalbinė priemonė, kuri padeda reprezentuoti tam tikras istorinės tendencijas. Tai šioje vietoje 9 fortų muziejus naudoja inovacijas bandant. Na, pavyzdžiui, įrengta nauja ekspozicija užsienio šalių piliečiai žydai nužudyti Kauno 9 forte. Naudojame modernias technologijas tam, kad, pavyzdžiui, atvertume kelią ir galimybę sudarytume muziejui apsilankyti žmonėms, kurie turi klausos negalę. Naudodami tiek planšetės, jie turi galimybę peržiūrėti virtualų ekspozicinį turinį ir galbūt papildyti, padaryti tą žinojimą gilesnį. Vėlgi, naudojama išmanesis technologijas tose vietose, kuriuose tai prisideda prie gilesnio pažinimo, prie atskleidimo istorinės tematikos, ko tarkim negalima padaryti, naudojant tas tradicinės muziejinės priemonės. Vėlgi, ir inovacija ne visą laiką pasireiškia technologijų naudojimą. Labai dažnai tenka susidurti su nuomonė, kad muziejus yra tai kažkas, kas yra už stiklo. Ta prasme, daiktas, artefaktas jo negalima pačiupinėti. Devintajame forte, Kauno 9 forto muziejuje, mes turime ekspozicijų, kur jūs ne tik galite, bet mes ir kviečiame, jūs ateikite ir palieskite, prisilieskite prie atkurtų artilerijos pabūklų. Tai žodžiu, galima daryti išvadą, kad ne tik sparčiai taikantis inovacijas yra muziejus, bet kaip ir suprantu, socialiai atsakingas. Tikrai taip. Gerai, keliaukime toliau ir galbūt toks paskutinis klausimas užbaigiant čia mūsų temą apie muziejaus ekspozicijas ir inovacijas. Ar labai trumpai, ar šiandien muziejų ištenka tik eksponatų ir kažkokių tai inovacijų, ar reikia dar kažko, kad sudominti lankytoją? Muziejų mes suvokime, pirmiausiai Kauno 9 forto muziejų, mes suvokime kaip kompleksinę vietą. Tai yra pažinimo vieta, bet pažinimas vyksta ne tik per tą tradicinę formą, ne tik per eksponatus, ne tik per anotacijas ir panašiai.
pažinimas vyksta, vėliau mano kolegija apie tai papasakos plačiau, per renginius, per netradicinius renginius, per edukacinę veiklą, per tiesiog buvimą muziejuje. Kitaip tariant, mes stengiamės, kad tai būtų kompleksinė švietimo, pažinimo erdvė mūsų visuomeniai ir ne tik kažkuriai tai visuomenės daliai. Visoms tikslinėms visuomenės grupėms, tiek Lietuvos, tiek užsienio šalių. Ačiū Jums, Mariau, už atsakymus. Dabar grįžiuosi į Jus, Rita, dar kartelį mūsų klausytojams priminsiu, kad Rita Dabulskytė yra edukacijos ir lankytojų aptarnavimo skyriaus vedėja. Aš galbūt iš karto Jūsų ir noriu paklausti, ar kokius renginius organizuoja muziejus? Kauno 9 forto muziejuje mes tenkiamės organizuoti į kuo įvairesnius renginius, tačiau juos būtų galima suskirstyti pagrindiai tokias dvi kategorijas. Tai būtų atmintinų ir reikšmingų valstybės istorijai datų minėjimai ir edukaciniai renginiai. Reikšmingos datos mūsų muziejuje yra susijusios su istoriniais laikotarpiais, ypatingai su sovietų ir nacių režimų nukentėjusiam asmenim pagerbti, tačiau tai nereiškia, kad tie minėjimai yra vien tik tradiciniai, mes stengiamės ieškoti kuo įvairesnių formų, pritraukti renginius, dalyvauti kuo daugiau žmonių. O kalbant apie edukacinius renginius, tai jais mes pristatome 9 forto istorijos laikotarpius ir reprezentuojamas temas. Dažniausiai tai būna įvairios teminės ekskursijos, kurių įprastai muziejus savo paslaugų kaip ir tam sąraše neturi. Stengiamės vis iškapstys kažką naujo ir pateikti įdomių faktų. Taip pat organizuojame vaidybinių dokumentinių filmų peržiūras, taip pat įvairias diskusijas. Ir dar svarbu paminėti tai, kad šitoj vietoj mes susidurime su iššūkiu, ieškodami įdomios formos ir kad pritraukti ir jaunimą, mes turime labai gerai apgalvoti renginių turinį, kad iš tikrųjų laikytumėmės tų etikos ir moralės principų, kad išlaikytumėm tą memorialinės vietos statusą. Aš galbūt ir norėčiau stabtelėti prie jaunimo, užsiminėti Jūs, o tai visgi kaip sekasi komunikuoti su jaunimu? Na, nepaslaptis dabar pagrindinė komunikacijos terpė, tai yra socialiniai tinklai, tai aš taip pat pastebėjau, kad Jūs bandote su jais komunikuoti. Kaip vis dėlto vyksta ta komunikacija? Ar sėkminga, ar kažkokiu dar pastebi trūkumų joje? Komunikacija su jaunimu iš tikrųjų mum yra pakankamas iššūkis, kadangi mes gyvename informacinėje visuomenėje ir nuolat tobulėjančių technologijų aplinkoje, tai turime labai iš tikrųjų aktyviai stengti stebėti ir pajausti, kas yra jaunimui aktualu. Juolab, kad dabartinis jaunimas, ta vadinamoji Z karta, jų gyvenimo dinamika yra kur kas greitesnė, galbūt negu kai kurių muziejaus darbuotojų. Ir jie sugeba priimti labai greitai sprendimus, jie nori gauti atsakymą čia ir dabar, tai tiek socialinis tinklas Facebook, tiek Instagram yra muziejui priimtinos formos bendrauti, kai mes galim atsakyti į jaunuolių rūpimą klausimą čia ir dabar. Dabar Jūs pradėjot naują kampaniją, būtent prasidėjus naujiems mokslo metams, kiek teko pastebėti socialiniuose tinkluose, na, ji eina po draugystės vėliavą. Jūs kviečiate draugauti ir bendrauti. Kodėl būtent pasirinko šį, na, pavadinkim šūkį, būtent komunikacijos kampaniją šiais metais? Idėja muziejaus ir mokyklos bendradarbiavimą įvardinti kaip draugystė kilo iš paprasčiausios žmogiškosios patirties. Turbūt daugelis mūsų, būdami moksleiviais, per vasarą pasilgdavome savo bendramokslių ir klasės draugų. Tai kilo tokia kaip ir asociacija, nes per vasarą muziejus daugiau sulaukia užsienio turistų lankytojų. Tai mes pasilgome moksleivių grupių ir kviečiame sugrįžti į naujus mokslo metus ir toliau draugauti su muziejumi. Ir o kas sieja muziejų ir mokyklą ir kodėl tai yra draugystė? Tai draugystė juk yra tarpusavio santykiai, šiuo atveju pagrįsti bendra patirtimi.
panašiomis vertybėmis ir panašiais tikslais vykdant edukacinę veiklą būtent skirtą moksleiviams. Gerai, ačiū už atsakymus. Matau, mūsų laikas truputėlį keliauja į pabaigą. Mes iškeliaukime į trumpą pertraukėlę ir dabar netrukus sugrįšime ir pratęsime pokalbį būtent apie moksleivius ir edukacinės programas, kurias jau siūlo Kauno 9 forto muziejus. Aš priminsiu mūsų klausytojams, kad šnekučiavomės su Rita Dabulskyte, edukacijos ir lankytojų aptarnavimo skyriaus vedėja, bei Mariumi Pečiuliu, direktorės pavaduotojų muziejininkystė 10:41. Dienos svečias. Sugrįžtame į dienos svečio laidą, tęsime toliau mūsų pokalbį su svečiais iš Kauno 9 forto muziejaus. Mario, aš dar truputėlį atsigrėžiau į jūs ir atsiprašau, atsigrėžiau į jūs, Rita, ir noriu paklausti. Mes jau prabilom apie tai, kad muziejus stengiasi bendrauti ir ganėtinai sėkmingai bendrauja su jaunais žmonėmis. Muziejaus misija ir vienas iš uždavinių yra šviesti ir edukuoti visuomenę. Šiuo metu kalbėkime apie būtent jaunąją visuomenės dalį. Kaip muziejus prisideda prie būtent švietimo jaunosios kartos? Kaip jau ir minėjau, mūsų muziejus organizuoja edukacinius renginius, bet taip pat muziejus teikia edukacinės paslaugas. Tai yra apžvalginės ir teminės ekskursijos bei edukaciniai užsiėmimai. Koks pagrindinis skirtumas tarp ekskursijų ir edukacinio užsiėmimo? Tai yra dalyvių įtraukimas ir įsitraukimas. Iš tikrųjų, kai mokytojai planuoja vizitą su klase atvykti į mūsų muziejų, jie pasiskambina ir tiesiog prašo, kad mes norim kažkokios tai užduotėlės, kad vaikam reiktų kažką padaryti, kad jie būtų įtraukti ir jie veiktų. Nu, tai mes labai atsižvelgiam iš tuos poreikius ir mūsų edukaciniai užsiėmimai yra aktyvus ir su praktinėmis užduotimis. Edukaciniuose užsiėmimuose mes siekiame ne tik populiarinti istoriją ir reprezentuoti muziejaus istorijos laikotarpius, bet mes stengiamės ir ugdyti bendrasias moksleivių kompetencijas. Priklausomai nuo amžiaus grupės, užduotis yra orientuotas būtent į jų gebėjimus. Ir jauniesiems mūsų muziejaus lankytojams mes dalį užsiėmimų organizuojame komandinio darbo principu, yra užduotis pateikiamos grupelėmis, tai skatina bendradarbiavimo ir komunikacijos gebėjimus. 9 forto gynybinė siena, paprastai vadinama požemiais, yra labai tinkama orientavimos įgūdžių lavinimui ir vyresniųjų klasių moksleiviams edukaciniai užsiėmimai padeda ugdyti analitinio ir kritinio mąstymo gebėjimus, kas yra šiai dienai labai aktualu, kai mes gyvename netikrų naujienų aplinkoje. Tai stengiamės ieškoti kuo įvairesnių būdų ir metodų, kaip būtų galima ne tik populiarinti istoriją, bet ir prisidėti prie jaunų žmonių kompetencijų ugdymo. Jūs kaip tik ir užbėgote būtent man prieš akis ir norėjau paklausti būtent apie kompetencijas, bet galbūt kitas labai svarbus klausimas. 9 forto muziejus, jisai atstovauja kelis laikotarpius. Aš galbūt ir norėčiau paklausti, tai kuriuose istoriniuose laikotarpiuose yra orientuotos jūsų edukacinės programos, ar turite kiekvienam laikotarpiu skirtą, na, tarkim, po kažkokį tai skaičių edukacinių programų? Taip, iš tiesų, kiekvienam istoriniam laikotarpiu mes turime, jei ne vieną, tai bent kelis edukacinius užsiėmimus. Tai priklauso nuo moksleivių amžiaus. Tvirtovės laikotarpį mes labai gerai galim pristatyti būtent jaunesniųjų klasių moksleiviam, tai va pradinukam turime edukacijas, kurie susipažįsta su tvirtovės, su fortais ir gynybiniu, kaip 9 fortų kaip gynybiniu įtvirtinimu, tai praktinė užduotis yra, kai mes kūrybiškai konstruojam tos fortus. Vyresnių klasių, 5-8 klasių moksleivė, mes 9 fortą leidžiam pažinti kaip gynybinį įtvirtinimą žvalgų akimis, taip pat juos įtraukia jau tarpukario kalėjimo
senėjimo tematika ir edukacija apie Lietuvos gyventojų tremtis. Na, o vyresniųjų klasių moksleiviam jau rekomenduojama yra edukacinė programa Holokaustas Lietuvoje. Šią programą sudaro 4 atskiri užsiėmimai, kuriais mes siekiame į Holokausto temą pažvelgti iš skirtingų perspektyvų. Tai mes pristatome žydų kultūrą ir tradicijas bei pasiekimus. Ir Holokausto temoje mes kalbame apie Holokausto vykdytojų motyvus, kalbame apie tuos žmonės, kurie nebijojo rizikuoti ir gelbėjo žydus, bei pristatome jau tikrai garsiai nuskambėjusią ir daugeliu žinoma pabėgimo iš 9 forto istoriją. Tai aš kaip suprantu, pagrindinis diferencijavimo šaltinis buvo būtent amžius ir žmonių ir būtent moksleivių žinių kiekis, kuriam jie yra pasiruošę gauti būtent jūsų edukacinių programų metu. Taip, iš tikrųjų, ir mūsų rekomendacijos yra būtent tas temas, apie tam tikras temas kalbėti tam tikro amžiaus moksleiviams, ir mes rengdami edukacinius užsiėmimus taip pat pasidomėjome, ką jie mokosi tuo metu mokykloje, ir tikrai dalis užsiėmimų gali papildyti tiek istorijos, tiek pilietinio ugdymo, etikos, psichologijos ir netgi literatūros dalyko būtent mokykloje. Labai smagu girdėti, kad platų spektrą būtent gali pasirinkti moksleiviai atvykę pas jūs į Kauno 9 forto muziejų, bet kitas labai svarbus klausimas, kokios yra kainos? Dabar iš tikrųjų yra labai palankus metas apsilankyti muziejuje, kadangi iki metų pabaigos moksleiviai muziejaus ekspozicijas gali aplankyti nemokamai, o kalbant apie edukaciją ir užsiėmimų kainas, tai mokestis yra simbolinis, tai yra 3 eurai iš viso visai grupiai iki 25 asmenų. Tai jeigu aš truputėlį stabtelsiu, gerai suprantu, ne vienam asmeniui 3 eurai kainuoja, o tarkim, jeigu aš atvažiuoju su 20 moksleivių, tai 20 moksleivių turi susimokėti tik 3 eurus. Taip, taip, tokia situacija yra iki šių metų pabaigos, tai visų laukiam labai atvykstant. Jeigu nori atvykti ir didesnės grupės, tai mes mielai priimam, tuo metu tiesiog keletas edukatorių dirba vienu metu. Žodžiu, esat pasiruošę atlaikyti antplūdį. Tikrai taip. Gerai, kitas labai irgi svarbus klausimas, šiuo metu labai yra aktualus reiškinys, toksai kultūros pasas. Galbūt per daug neišsiplečiant būtent apie šią iniciatyvą, noriu paklausti, ar vis dėlto jūs būsite įtraukti į kultūros paso programą? Kultūros pasas tai dar viena priemonė skirta draugauti muziejui ir mokyklai. Tai mūsų muziejus buvo pateikęs 2 paraiškas būtent įtraukimui į šitą programą, tai patvirtinimą mes esame gavę, tai tikriausiai rugsėjo pabaigoje turėtų startuoti šita programa ir ji bus bent jau iki šių metų pabaigos skirta pradinukams. Tai labai kviesim visus pradinukus atvykti. Labai smagu girdėti, kad muziejus tikrai žengia koja kojon, kaip jūs sakėt, Mariau, su visuomenėm. Ir galbūt, na, mes neturiu metu pakalbėjom, kad paskutinio klausimo nereikėtų užduoti, Mariau, bet jūs taip gražiai vienu žodžiu apibrėžė, tai aš vis dėlto noriu pokalbio pabaigą ir užduoti jums tą klausimą. Tai kaip Kauno 9 forto muziejų jūs apibrėžėt šiandien? Labai trumpai norėčiau apibrėžti vienu žodžiu, tai yra įtraukiantis muziejus. Būtent šito žodžio aš ir norėjau iš jūsų sulaukti. Ačiū jums, Rita, už pokalbį, ačiū jums, Mariau, už pokalbį. Mūsų klausytojams priminsiu, kad pas mus svečiavosi Marius Pečiulis, direktorės pavaduotojas muziejininkystėje. Dar kartelį ačiū. Dėkoju. Ir Rita Dabulskytė, edukacijos ir lankytojų aptarnavimo skyriaus vedėja. Ačiū jums. Ačiū. 10:55 min.